Sveiki, su jumis kovo 16-osios naujienos per 5 TV. Lietuvoje baigėsi pirmieji tiesioginiai merų rinkimai. Antrajame ture jie buvo renkami 40 savivaldybių. Po itin aktyvios rinkiminės kampanijos ir aštrių debatų, dabartiniam Vilniaus merui Artūrui Zuokui nepavyko ketvirtąjį kartą tapti meru ir sostinės vairas atiteko liberalui Remigijui Šimašiui. Jis antrajame ture surinko beveik 62% rinkėjų palaikymo. Suprantu, kad tai yra saldi, smagi, bet didelė atsakomybės našta. Ir esam su visais liberalais, ir aš pats esu nusteikęs labai rimtai ir atsakingai dirbti. Manau, iš tiesų, kas sėkmę galėjo lemti, tai didžia dalimi yra žmonių lūkesčių pasikeitimas. Žmonėms galbūt mažiau reikia, kad miestas būtų pagal vieną ar kitą merą, ir daugiau reikia, kad miestas būtų pagal juos. Naujasis meras koaliciją tikisi sudaryti artimiausiu laiku. Šiai dienai situacija yra tokia, kad mes su konservatorių partija esam sutarę dėl koalicijos ašies, yra labai aišku, kad būsim koalicija vienaip ar kitaip. Su socialdemokratais, Lietuvos sąrašo partija ir Tvarkos teisingumo partija esam sutarę iš principo ir dėl daugelio darbų ir požiūrio į esminius dalykus, tai beveik dėl visko yra sutarta, bet be jokios abejonės koalicinis susitarimas turi būti ir tikslesnis ir galiausiai apsibrėžiant ir atsakomybės rytis taryboje, tai šitos dalykus aš manau, kad mes per savaitę dvi sudėliosime. Nepaisant to, kad pralaimėjo rinkimus, Lietuvos Laisvės Sąjungai, pasak Artūro Zuoko, rinkimai buvo sėkmingi, mat 5 partijos nariai išrinkti merais. Pats politikas ketina daugiau dėmesio skirti nacionaliniai politikai, Seimo rinkimams ir būsimiems prezidento rinkimams. Kiekvieni rinkimai yra tam tikras iššūkis ir esu nekartą minėjęs man patinkantį posakį, kiekvienas spyris į užpakalį, tai yra postumės į priekį. Taigi lėksiu toli. Be abejonės kitas planas, apie kurį esu kalbėjęs čia, šiek tiek anksčiau, tai yra praėjusiu metu gegužė. Visą šį laiką skirsiu pasirengimą prezidento rinkimams 2019 metais. Kaune situacija panaši. Dabartiniam merui Andriui Kupčinskui nepavyko būti perrinktam ir naujojų meru tapo visuomeninį komitetą subūręs verslininkas Visvaldas Matijošaitis. Klaipėdiečiai antrajame ture išreiškė pasitikėjimą esamu meru ir dar vienai kadencijai didžiąją balsų daugumą išrinko liberalą Vytautą Grubliauską. Jo oponentė Agnė Bilotaitė surinko beveik 24% rinkėjų palaikymo. Šiauliuose naujuoju meru tapo nepartinio sąrašo lyderis Artūras Visockas, laimėjęs prieš savo oponentą Seimo narį Valerijų Simuliką 2 rezultatu. Nuo Panevėžio meru surinkęs beveik 70% balsų tapo architektas Rytis Mykolas Račkauskas, antrajame ture pralenkęs Maurikijų Grėbliūną. Merų rinkimų antrajame ture geriausiai sekėsi socialdemokratams ir liberalams. Jie atitinkamai laimėjo 16 ir 11 merų postų. Pasak premjero Algirdo Butkevičiaus, socialdemokratai šiuose rinkimuose surinko net 364 mandatus. Mūsų partija planavo, kad balsuos už mūsų partiją apie 200 tūkstančių rinkėjų, kaip ir sakiau, balsuot, atsiprašau, ne 208 tūkstančių, bet 218 tūkstančių. Prašau. Ir turim 364 mandatus, tai tikrai gana daug, aš vertinu, mandatų gavom ir tikrai antroje vietoje esančios Tėvynės sąjungos ir Krikščionių demokratų partiją lenkėm 100 mandatų. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai savivaldybėse turės 10 merų bei 247 mandatus. Praradę svarbų mero postą Kaune, konservatoriai, kaip ir socialdemokratai, svarstys apie pokyčius. Matom tam tikrą rinkėjų signalą, iš to tikrai darysim išvadas. Tai yra pirmieji rinkimai, kur tiesiogiai buvo renkami merai. Kaip jau sakiau, didžiosiuose miestuose matom tai, kad praktiškai tik tai Klaipėdoj merui pavyko išlaikyti savo pozicijas, o bendras išvadas tikrai darysim labai aiškias, tiek dėl didžiųjų miestų, tiek dėl regionų, dėl mažesnių savivaldybių. Primename, jog 19 savivaldybių merai tiesiogiai buvo išrinkti dar per pirmąjį rinkimų turą kovo 1-ąją, o Trakų rajone rinkimų rezultatai anuliuoti dėl šiurkščių pažeidimų.
Na, o naujojų Seimo narių Vilniaus Žirmūnų apygardoje išrinktas verslo konsultantas liberalas Šarūnas Gustainis, surinkęs beveik 51% balsų, bei aplenkęs konservatorę, buvusią Europos parlamento narę Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę, kuri sulaukė 42% rinkėjų palaikymo. Esu iš tikrųjų labai laimingas, kad vilniečiai, kaip Remigijus sakė, patikėjo liberalais ir tikraisiais liberalais ir jų idėjom. Buvau vienas iš skleidėjų šiuose rinkimuose šitų idėjų, būtent Vilniuje, Žirmūnuose, Santariškėse. Ir rinkimų rezultatai galutiniai parodė, kad vilniečiai jomis patikėjo. Atstovas į parlamentą buvo renkamas vietoje socialdemokrato Vytenio Povilo Andriukaičio, kuris buvo paskirtas Europos komisijos nariu. Na, o dabar kitos aktualijos. Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas šiandien pagaliau pasirodė viešumoje po neįprastai ilgo 10 dienų dingimo iš visuomenės akiračio. Jis susitiko su Kirgizijos prezidentu Almazbeku Atambajevu, su kuriuo aptarė būdus, kaip stiprinti dvišalį bendradarbiavimą. Prieš prasidedant susitikimui, prezidentai pasirodė žurnalistams ir kartu pozavo fotografams. Rusijos lyderio nesirodymas viešumoje išprovokavo daugybę gandų, tačiau Kremlius šio dingimo priežasčių nekomentuoja. Galerijoje Arka veikia Aistės Gabrielės Černiūtės, Jūratės Kazakevičiūtės ir Aleksandro Vozbino tapybos darbų paroda Moteris žanrų žaisme. Dailininkas Aleksandras Vozbinas kai kuriuose paveiksluose šiek tiek hiperbolizuoja, kitur ironiškai pasišaipo. Menininko kūryboje gausu groteskiškų vaizdų, paradoksalių situacijų, kurios provokuoja ir priverčia mąstyti. Skiriamieji Aistės Gabrielės Černiūtės tapybos bruožai dažo klampumas, figuratyvizmas ir teatrališkos gaidelės. Nuo dailininkė Jūratė Kazakevičiūtė, žinoma savo minkštomis tekstilinėmis skulptūromis, gilinasi į moterį ir jos transformacijas. Paroda dedikuojama Šventam Kazimierui ir Tarptautiniai moters dienai, bei veiks iki kovo 21-osios. Sekmadienį baigėsi A lygos trečiasis turas. Vilniaus Žalgiris dramatiškoje kovoje namuose 3-2 išvargo pergalę prieš Šiaulius ir su 9 taškais pakilo į turnyro lentelės viršūnę. Nuostolių šalies futbolo pirmenybėse iki tol nepatyrė Klaipėdos Atlantas, Marijampolės Sūduva ir Kauno Spyris šįsyk patyrė pirmuosius pralaimėjimus, o pagal taškus bendroje turnyrinėje lentelėje juos pavijo Kauno Stumbras. Visi klubai turi po 6 taškus. Antrąją ir 8-ąją lygos komandą dabar skiria vos 3 taškai. Drama vakar baigėsi LKL rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir Vilniaus Lietuvos ryto. Čia iki 4-ojo kėlinio pabaigos, likus 0:8 sekundės, vilniečiai po Maiko Mozerio 2-taškio išplėšė pergalę rezultatu 87-86. LKL toliau pirmauja Kauno Žalgiris, kuris šį vakar susitiks su Utenos Juventus, kuriam šį sezoną jau buvo sensacingai nusileidęs. Artimiausiomis dienomis vyraus tikri pavasariški orai. Netrūks saulės, o ir termometrų stulpelis kils iki 7-11 laipsnių aukščiau nulio. Šiąnakt bus giedra, temperatūra sieks 2-4 laipsnių šilumos. Rytoj dieną be kritulių bus saulėta, šiluma sieks 10 laipsnių. Tiek naujienų šį pirmadienį, gero ir gražaus vakaro.